Audrius rašo, myliu šeimą. Puiku. Ne savo noriu, ne savo ego pakelti, o noriu, kad šeima, žmona, vaikai būtų laimingi. Kad matytų laimingą šeimą ir kad jie išeitų pilnaverčiai subrendę gyvenimą. Jo, pagarba. Geri kaip vyro, kaip tėvo norai. Puiku, tikrai, aš to pačio noriu. Audriu, čia mes sutarėm. Neskrendi į Dubajų, ne? Būtų įdomu susipažinti. Gal skrendi. Tiesiog aš irgi to pačio noriu. Bet čia yra, nu, žinot, ašgi guru. Aš esu, mane draugai kartais vaidina, tokie, kurie niekada nesimokino pas mane, jeigu paskambina labas guru, tai taip aš taip visą laiką iš savęs pasityčiu irgi. Audriu ir visi, žinot, ašgi, nu, vis tik tai turiu čia nepagirti jūs tiesiog. Aš turiu, jeigu yra ką surasti, aš turiu surasti kažką tai minusą. Norai puikus ir pas mane tokie patys. Bet mes, kai vyrai, visada norim nugalėti, būti lyderiai, mes manom geriau žinom ir tai turi taip ir būti. Bet yra ta kita pusė medalio. Jeigu myli žmonės, reikia klausti, kaip jie nori. Čia visada pavojus per daug prisimti atsakomybės už vaikų likimo, žmonos, sakyti, tavo mašina, ai, nenori tas. Arba, va čia tau nauja, ai, man per didelis stresas, gali tai būti. Arba ta kuliniai šinšylos, jinai, dieve mano, kaip gaila nešiuoti, a gal kas nors ten nurengs, nu, žinau, reikia žiūrėti, kad žmogus nori, kaip jis išėjo, sako, kada jūs vaikai ir žmona mano, aš myliu jūs, aš taip jaučiu, bet kada jūs jaučiate, kad aš jūs myliu? Ir Audriu, jeigu nesimokinai pas mane, aš ten išsamiai pasakau ir santykių stovyklą, ir kursuose, ir žmonės būna nustebę, kokias nesąmonės jiems pradeda sakyti, kada tu pakabini jį, kada tu mane išklausai, ką? Aš to vieną telefoną už 1000 nupirkau. Telefonas smagu, fainai, bet žinok, jau geriau tu būtume nuvažiavę dviese, be vaikų, ten į Paryžių. Ką, tai Paryžius pamirščia, čia telefoną. Nu, suprant, nu, vyras kitai, vyras sakys, padangos nupirkau žemėlę, sako, man dintos padangos. Tu geriau mane vežiok į darbą. Tada aš jaučiu, kad tu mane myli. Nes mes labai skiriamės nuo moterų. Ir ačiū Dievui. Aš nenorėčiau su savim gyventi. Ne. Ne, aš savęs pačiu net laikyčiau, susimuštame. Todėl, Audriu, norai geri ir reiškia bus įgyveninti. Viskas, sakėjai, labai klausimas, kuriame yra atsakymas iš tikrųjų. Todėl mylėkite taip, kaip žmonės tą sugeba priimti, kaip jie nori, kad jos mylėtų. Tada bus daug lengviau. Pradžiai bus sunku, žinot, paklausyti, jie atsakinės tai, ką pripratė atsakinėti, bet jūs sakykit, okei, žinot, kaip pamedituokit. Ir pažiūrėkite, patys savo užduokite klausimą. O kada aš jaučiuosi, kad mane myli? Kada? Kada žmona išeina su miniaku į miestą? Ne, man gal smagu, kai kokia bendradarbė sutinka, wow, pas tave tokia žmona, bet aš nesijaučiu, kad mane jinai myli. Suprantat? Kažkam, kad išklauso, kažkam, kad pagimina vakarienę, tai pavyzdžiui, o žmona sako, oi, nu, dieve mano, taigi mes galime nuėti į restoraną. Nu, bet va čia man meilė. Nu, va, toliau taip, tokių kontekstų, tokių rakursų klausinėkit. Patys viskas keistis, žinokit, įdomi labai.